Лобиску Дука ти посетив, відправив, що в мене маньому 20 минут у Україні відродяння, коли сюди вагалі йому штівер, що з тігра присітайкем при екшті з пуйки і контролявим камулі, і сукурям кілята повінгу моменту. Відродя віскас кейп ір пагал плана, турим, контролюєм, курям прогас, бет ве, діл ко галю турєті в'єна, вінінтелі прекашта команди, тік ти діл в'єну ту момент. Gali žaisti, kontroliuoti kamuolį, visą žaidimą kontroliuoti, bet jeigu tu tokioj situacijoje suklysti ir prasileidi įvartį, na tai ką aš galiu pasakyti? Skaudu iš tikro. Vienintelė problema, matau, kad trūksta aštrumo ir mes sunkiai pelnome įvartį. Tai yra didžiausia problema, o Sūduva įmušus įvartį, na, tikrai labai protingai sužaidė, atsitraukė praktiškai visi, o mums sunkiai sekėsi kurti progą. Čempionatas tapo lygesnis ir atsirado komandos, kurios gali vieną iš kitos atimti taškus ir kol kas taip ir yra. Vieną dieną tu kažkur tai ten aukštai, kitą dieną tu gali nukrysti žemiau. Kol kas 4 taškai iki pirmos vietos, tai nėra didelis atstumas ir dar niekas nieko nelaimėjo ir dar niekas nieko nepralošė. Taip, kol kas mums sunku, bet aš manau, kad mes padarysim išvadas ir aš manau, žaidimas tik tai gerės.